Dabar yra pusė keturių, jo, pusė keturių, bet pačio miego nelabai daug turėjau. Na, bet turbūt, kada mes išsimiegam prie žvejybą, turbūt nelabai. Tai va, už valandas išvykstam, tai pavalkau nedaug avižų ir viskas. Važiuosim į Klaipėdą, iškersiu vaistų prieš plaukimą, kad nesubotų, nepykintų. Ir tada bus galima mėgauti žvejybą. Arbatėlės, į baidarės pamiršau tai, bet į žvejybą ne. Ir dar reikia nusipirkti žvejo bilietą vienai dienai. Nors net vienai dienai net neišina nusipirkti žvejo bilietą, reikia. Čia automatiškai dviem dienom nusipirkiu už eurą 40. Visi miego, skyrus vieną. Nu, atlėkėm į Klaipėdą. Labas rytas. Edvinas, kai visą laiką vogė lašišą iš jūros. Tai pabandysim dar šiandien keletą paimti. Papildom, iš Neptūno. Ne, jeigu bus besnus Neptūnas ir viskas man pasiseks, tai pilsim Neptūnui. Jo, Neptūnui, biškai. Jo. Pamokysim, parodysim, kaip žvejojam. Jo, šiandien bus info daug. A, tiesa, o mandarinus galima imti? Mandarinus galima. Na va, Edvinukas atšvartavo savo mažylę. Kiek metrų, Edvi? 8. 8 metrai. Bus smagu, bus smagu. Svarbiausia, nepykintų, vitaminų jau užgėriau. Tai va, dar kartelį labas rytas, susirinkom visi pilam kurą, kaip kiekvieną rytą prie žvejybą užsipilam. Dar liko nemažai piltai. Kas svarbiausias turbūt dalykas į jūrą einant visi pritarsi, tai saugumas, ne? Kaip pasakyti, taip. Taip. Tai gerai tada. Šitas laivas yra 8 metrų, neskęstantis. Iš esmės nebandėm skandinti, bet pututų nedaug dievę. Ir yra toks dalykas, kai va, žiūrėkit, visi įsidėmėkit, yra plaustukas. Jeigu nedaug dievė kažkokią nelaimę ar kažkas, gal aš nežinosiu, negalėsiu, tai jūs turit viską žinoti. Situacija, plaustas yra nesiriuštas, nieko jam nepadaryta. Yra šita virvutė, jį išmetus įsitempia 14 metrų virvę ir tada tik įsišauna ir atsidaro. Nu ir įsipučia. Tai situacija tokia, kad reikia paimti ir pririšti, stipriai pririšti ir pasimpeilį ranką. Kad kol jis įskleis plaustas, nešokti vandenį nieko, jeigu kažkas. Kitas žiauriai svarbus momentas yra, čia yra autopilotas. Autopilotas yra toks dalykas, jeigu aš įman žuvį iškrisiu ar per bangą, nu kažkas tokio, aš žinau kaip jo naudotis, bet jum va pasakau, įsidėmėkit. Yra, jisai bus visada, kaip pasakyt, žaliai čia degs, parašyta, engage'at ar kažkas tokio. Situacija tokia, jeigu jūs norėsit apsukti laivą, kažką ateisit vairą sukt, autopilotas visada siurblys atstato į ten pat ir neis apsukti laivą. Turit būtinai, pirmas dalykas, tai stand-by knopkę paspaudžiat. Tada laivas bus valdomas su vairu ir viskas gerai. Galėsit apsisukti, pasiimt mane. Gazas čia, kaip pasakyt, gazas čia, atgal irgi čia. Aišku, žiūrėt, kad nesukint meškerių ir taip toliau. Apie saugumą tiek. Kol kas racijoje yra, dar yra mygtukas. Jeigu kažkokia problema, kažkas, raudona mygtuką atidarai, spaudi ir taip, distresas eina į krantą ir žinos, kur mes esam reiką. Tai va, tiek, po to papasakosim daugiau apie žvejybą. Dabar ką mes darom, jau mano šešta iš eilės žvejyba dabar yra stalo, kiek ant žuvyčių be blizgį, kol turim žuvyčių. Tai va, ten pasiruošimas žuvyčių, iš namų turim va pasiėmę, kadangi atvažiavau 5 dienom žvejot, tai va turim aukšlių, kiek čia mum tiek turėtų užtekti, jei ką paduosi šildysim. Aukšlės metam į vandenį, kad atšiltų, pusvalandį valandą plauksim iki žvejybos vietų, kaip minimum, nes yra jūroj banga. Tai jo, po to parodysim, kaip uždedam, kaip dedam, kaip viską darom, paaiškinsim kažkiek. Dar sistemėlių reik prisirišti, ryšių sistemėlės ir parodysim mazgus, viską. Aukšlytės keliauja į atgimimą, žinau. Sustintom nebandėjai? Bandžiau, gerai. Impulsas 3, LT15629. Labas rytas, klausom. Labas rytas, prašau leidimo į jūrą, 1+2 Lietuvos piliečiai su dokumentais, tikslo žvejyba. Žvejosime už savartyno, neutraliuose vandenyse, apie 10 km už ekonominės zonos. Leidimai, viskas tvarkoje.
ir viskas. Grįšim apie 19-18 valandas. Gerai, sustokit, parodykit, prašom, prie mūsų krantinės. Jūs neturit pas save registre? Nu va, techniniai nesklandumai, važiuoju prisiduoti. Čia dažnai tai būna Edvi. Ne, čia dabar kažkas pas jas gal pasikeitė valdžia ar kažkas, nežinau. No. Seniau viskas būdavo normaliai, čia dabar būna viską pas jas. Nu jo. Ieškam temperatūrinio perkrymo, ten maišiasi srovės, būna mailiuko, žuvyčių, visko, lašišų maisto, pačios lašišos ten būna gyvena. Ir einam tolyn, ieškam. Kadangi mes esam visi trysia komanda, čia yra troll kontrolas. Uždeda, nuėma po 50 apsaugų. Dabar mes trauksim žuvį, kažką darysim. Reikės gal nuimt gazą, dar kažką, aš negalėsiu. Nu visi turim būt kursė. Up į viršų, pem apsaugų, down, pem apsaugų žemyn. Ir taip susireguliuojam greitai, kad maždaug visada palaikom apie 4 km per valandą. Atgal, va. Kairė, dešinė. Vieną kartą paspaudi, per vieną laistą pasuką. Biški palaikai, per 5. Gali reikėti. Per 10, tarkim, biški tink, du kartą palaikai ir sukinėsim. Ir viens kitam padėsim ir žvejot, ką eina mestis meškerytės. Kas vyksta, vyrai? Nespėjom susimesti meškerių. Filmuoji? Aišku, filmuoju. Norim žokyčių papilmo. Va, 3 meškerės išvažiavo, nespėjau sumesti. Tu ištraukiu 5 fišių. Taip, vyrai. Va, mūsų paslaptis. Va, ir mūsų paslaptis. Tik jackpot galvutės. Va. Va čia važiuoja, pas aurimą, pas žmogelį. Ir čia šitą mes pasitraukėm toliau, kad čia nesimaišytų tą laivuką, kad man būtų tvarka. Gilis šiam 7 metriukai, viskas aš po to, žmonės laipa kaipuoja, patraukia žuvų ir aš po to viską sutvarkysiu. Jo, aš po kažkieno buvau, ai po šitą, kur kliovas irgi. Nesiparink. Tik kad žiūrėk, kad labai valai nesitrintų vienas su kita. Kiek liko, Aurimai, traukti? 40. 40 dar? Jo. Tai kiek jį tau išsuko? 23 tau? Labai gerai. Per galą jį nubandyti. Žiūrėk, dar vieną užkirti. Va, kliovas. Taip mums žvejoti. Žiūrėk. Nemba, kliovas, Andrius. Neimk į tai, palik. Paliek. Va, ir ta užkirti. Ir ta kliovas. Ta kliovas ir dabar čia 2 metrai, bet aš negaliu rauti, aš noriu nufilmuoti. Žiūrėk, dar vieną. Taip. Op, davai, per pačią. Dar vieną. Oooo, motulė. Yeah. Wow. Gyvenim. Žaikinam. Kolektyvas reikia kitas meškerės traukti, einam dirbti. Nu, tik ištraukiau. Koks čia tretukas, ketvirtukas, ne? Jo. Ketvirtukas tai tikrai. Va, graži žuveliokė. Graži, ne? Tai ką, mes galvojam, kad paleisim, nepagausim. Nusprendėm, kad ne dėl žuvies mes čia susirinkę, bet jei pagausim didelių kokias 6, tai pasiimsim, kad pavalgyt skadinę, ne? Taip. Tai va, ar ne? Imsim? Faktas, imsim. Ok. Mažiukė, važiuok toliau valgyt strimelių.
Nu ką, dar vieną turim? Atsargiai, kad jį lystų į tą. Į dauną nesupainėm. Jo. Gera, gera. Gera, gera. Galima būtų, Švedijoje galėtume pasiimti. Švedijoje negalima imti žuvies, kuri turi riebalinį peleką, nes tai yra laukinė, o čia yra šita taip pat laukinė, bet dirbtinai įveista. Ačiū veisėjam su visą pagarbą, mes suvalgysim jūsų darbą. Nu, žiūrėkit, matot, čia šitie makaronai yra lašišos. Čia mūsų dauringeris eina. Va, 34 metrų vieną, tik esam kol kas užmetę, apsisuksim, mesim antrą. Bemetant meškerės iš pačio varyto. Kiek gavom? 6 kibimus. 5 ištraukėm, ne, 4 ištraukėm, vieną pabėgo, vieną nurovė. Laliuką, žodžiu, vieną paleidom specialiai. Ir 2 gražias žuvis pasiėmėm, ne? 3 turim. Ai, 3 pasiėmėm. Tai vieną paleidom ir dar 2 paleidom. 2 paleidom. Vienas ėjo mažytė. Tai pala, 3 turim, 5 tada, jeigu 2 paleidom ir 2 pabėgom. Tai 7 kliovai, 7 kibimai. Tik susimetom, nespėjom visų meškerių subėti. Gražu, ne? Kažko 9. Bet, pamatot, graži žuvytė, lašiša. Vėlgi, dirbtinė. Jau pasakau, kaip jos su jom daro, nukirpa peleką. Šita dirbtinė. Graži, kokių apie 10. 3 žuvis, kiek valandų? 10.9. Dar vienas kibimas. Aha. 8 arba 9 net. Ai, žinai ką, prispausiu ranką, prispausk, į, dabar leisk nuo bangos, kad nueitų, nuleis meškerę ir kirstel, kad išmuštum laivuką. O turėjo, ne, Aurimai? Jo. O, žvakė buvo. Ha, jaučiu papuolį į kadrą. Va, aš įtempiu, laukiu, kol nueis į patį, patį, žinai, tą jauti tempimą. Žiūrėk, dar vieną važiuoja. Ha. Ne kamera, Edvi. Kamera yra. Važiuoja dar viena meškerytė. O taip reikia žvejoti, vyrukai. O tai išmušė, ne? Mėgauti žvejybą. Gerai, mes tuoj. Šitą. O, blemba. O, ir dar viena važiuoja. Žiūrėk, dar viena. Trys. Gerai, traukiam. Dar vieną ištraukiam. Ja, viena guli ant maistuko, o man maistuko nereikia. Reikia šiek tiek didesnės, juokauju. Važiuoja raketą. Gražiai dirbo. Aukšlytę kabinu. Taip, yra žuveliokas, reikėtų taip dėti. Aš kažkodėl dėdu tai. Atvirkščiai. Ir perduri su dantų krapštuku. Taip. Pasilieki, kad ištraukimui. Bet čia jau mažytė, jau mums reikia atsišildyti didesnių. Biškai per maža, bet bus gerai šiandien. Tie lašiai didieji būna dažnai privalgę dyglių. Tai dyglė kur kas mažesnė už šitą žuvelioką, iš esmės. Dar vieną užkibo. Būna šalia, ne? Jo, 12. 12, ne? 12 žuvis. 12. Atėjo mažutė. Kol kiaušukai kepa. Dar vienas lašis užkibo. O, prie lašiaus. Na, garnyro ištraukti. Garnyro. Normaliai. Ar jūra?
Naturalkė. Torpeda. Torpeda. Ate. Šiaip jas reik mesti. Žino dėl ko mesti. Dėl to, kad jo žakė daro, gauna deguonės, atsigauna. Aš seniau už odegos tampydavau. Upiai reikia ją atgaivinti, nes jį pavargsta. Čia reikia kloti. Visi danai, suomiai, visi metų. Taip. Mane išmokė, ačiū Juliu. Mūsų mielas keliautojas. Va. Parpė. Lašišų yra. Grįžinėjom atgal. Bet suksim, bandysim eiti prieš bangą. Uždėsim Lietuvos rekordininkę blizgutę, kurią parodžiau Aivariokui. Pim, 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 pim. Va, Dariukas čia darė uždažytas blizgiais. Bandom šitą. Bandom. Ja. Kad būtų mažiau klausimų, vyrukai, cefkės ilgis, taip, ir biškiai daugiau priklauso nuo darbo. Dabar pamokėlė trumpa. Padarom pamokėlę. Gerai, darom pamokėlę. Pamokėlė, flešeris su žuvytė. Darau, aš šiaip gaudau su žuvytė, bet dabar baigėsi sistemėlės, tuo eisiu rišti. Tai padarysim paskaitėlę. Leidžiam, va, matosi vizualiai. Pasidedam vieną meškerę, pasiemam antrą meškerę. Blizgė ar kažkas, nu ant ko gaudo. Ir darom dabar va tai. Atsileidžiam, kad prisimatavimui atstumą. Neleidžiam kaip žuvytę, parodyk, matosi labai jau. Po kairę flešeris čia blizgė. Va tampau. Dabar žiūrėkit, atsimatavęs viskas jau aišku patampa. Kaip atsimatuoji. Tada žodžiu, ką? Ką? Pagabini švalą vieną meškerį. Pagabini vieną meškerę. Pukšt. Statai stovą. Važiuoji. Važiuojate 4 metrus, jeigu skaidrus vanduo patarė. Dabar sekančią meškerę. Grinai, kad blizgė būtų ne virš žuvytės, o grinai, kad blizgė būtų virš flešerio. Taip. Taip. Kabini. 3,8 dabar metro. Yra pas mumi. Skirtumas tarp meškerių. Važiuoji žemyn. Kokius 7 metrus. Toj paaiškinsiu, kodėl. Papasakosiu, kodėl. Atleidžiam paskutinę 12 metrų. Dėl to, kad lašiša kyla iš apačios. Kol mes plaukiam, jai netiks pirmi masalai. Kaip tik jai virš galvos praeis va šitas masalas, kuris atleistas 12 metrų. Ir yra 11 metrų nuo apatinio masalo. Taip. Čia mano taip teorija, bet man jį žiauriai, žiauriai veikia. Nors ant šitos meškerės mažai būna kibimų, bet kartais turi. Dabar važiuojam su visu gyliu, kokiam rodo žuvį. Maždaug prisižiūrim, kokiam rodo žuvį ir panašiai žiūrėk kibimas ant vidurinės tos. Mažytės turbūt perlinko visą meškerį. Jo, gali traukti. 18 kibimas. Dabar buvo taip. Pirmą flešerį atleidom. O čia mano pirštas, tarkim, flešeris, čia pavadėlis nematomas. Pakabinom blizgę aukščiau. Ateina lašis, iš apačios atvaro lašis, mato flešerį, ateina ir jam ta žuvytė už flešerio netinka. Ne ta žuvelė, jeigu jinai netinka, iš esmės, lašis žiūri, opa, už 3 metrų kita žuvelė, o čia flešas duodasi. Jam susisuka smegenėlės, mano nuomonė, aišku, čia galit juoktis, nesijuok. Mano nuomonė, jam susisuka smegenėlės ir jis galvoja, kad tas flešas yra kita lašiša. Ir tada kala tą virš, blizgė ar kažką. Nu, blemba, taip dažnai kliovo eina, kad neįsivaizduoja. Čia pamoka, neįkainojama, bet laukiam followerių. Ir bus daugiau pamokų, kitą kartą daugiau kažką parodysim įdomaus. Matot, nukirptas irgi pelekas. Sako, nieks nepagauna į veistinių. Kaip pilna, pem ant pem turbūt. Užauk, būk didelė
ir atnešk permušim Aivaro Timbirausko rekordžiuką. O, va, kaip pabėga žuvis. Aš rodžiau, kaip reikia, vyrukai. Ne, nenuėjo. Nenumušė, bet nedaug nuko. Davai greitai. Ačiū, neku. Laukinė. Palaukai, variuk. Varyk, raketą išvaro. Taip ir negražu. Tai ką, turėjom 23 kibimus. Daug, kiek paleidomės? O, Jėzus. 7, 8. Nu, gal daugiau, nežinau. Gal net daugiau. Kažkiek pabėgo, kelios nutraukė. Jo. Turim normytės, plaunam žuvytę. Čia žuvis, 3 žmonės, kaip priklauso. Wow. Spaudu. Vienas dešimtukas, kiti 5, 6. Žodžiu. Liuks. Jūra LT, jei kas norit varyti kelionę, pagaudyt lašius. Kreipkitės. Nu va. 24. Jau žvejybą į galą prisiminiau, kad žadėjau daugam kebrai parodyti, kaip surišti sistemėlių kabliukų. Imam valo. Valas būtinai turi būti 0,6 minkštas, mono, ne florkė. Florkė lūšta nuo kampo su galvutė. Suprasit, kai versit galvutę. Šitas rekomenduoju valą. Jei norit, galit įsigyti pas mane. Jau čia reklamos belekiek, bet tikrai turiu, nežinau kur daras. Šiaip triturusas turėjo žiauriai gero valo. HFC 0,4, 0,5, bet turi būti būtinai softas. O daugiau niekur neradau. Tinkamo valo Lietuvoje. Tai va. Kerpam, nežinau, apie metriuką. Valiuko, imam kabliukus, kabliukai būtinai 4 numerio, ploni, nelenktais galais, čia būtinai, kad neužlenkti būtų į vidų ir kad būtų super aštrus, nes šit čia aštrumo reikia ir kad būtų tvirti. Šitie puikiai tinka, brangokį po 1 eurą kabliukas, iš Suomijos gaunu, jei reikės, sakykit, 1000 turi pareikti. Stovykloj, kai buvau, išmokau, va, žiūrėkit, yra kojelė kabliuko. Vykišam balą, pim ir sukam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pasiemam šitą valiuką. Pasiemam. Ir kitą galą praveriam. Biški, 1-2 cm. Ir priglaudžiam čia. Priglaudžiam. Ir tą, kurį sukam toliau. 1, 2, 3, 4, 5. Super atsargiai į galūnės kabliukų neužkabinam, nes jeigu užkabinsim į galūnės, paleisim gyvenimo lošišą. Čia seilėjam, kad būtų slidimas. Ir traukiam, aš su dantim beveik viską darau. Tai va traukiam, pukšt, ištraukiam. Pažiūrėkit, mazgas, tobulas mazgas. Gerai, važiuojam toliau. Aš nežinau, bet man patinka ir man kibimai tikrai labai stipriai pasiteisina. Dedu, mano nuomonė, kiti nededa, bet aš čia įsigalvau tokią nesąmonę. Atakos taškai karoliukų. Karoliukų ir turiu, jei ką, dėžutėm, 10 eurų viena dėžutė. Bet labai ten jau daug, apie 1000 karoliukų dėžutės rašo. Visokių ten yra spalvų, fosforiniai ir taip toliau. Dedu porą atakos taškai, kad lašius turėtų kur atakuoti, bet man čia taip atrodo, gal čia ir vėl nesąmonė. Aš prisisapnuoju visokių dalykėlių, gaurimai šisais. Dar va, fosforiuką vieną įdedam. Pukšt. Gerai, va, pasidarėm šitą. Sekantis kabliukas, trišakiukas, va. Vien važiuojam, vėl kojelė į apačią. Kojelė privirintas, kabliukas į apačią. Vien važiuojam. Maždaug tarpas 2,5 cm darom. Nu va, per šitus karolukus. Va, žiūrėk, važiuojam. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paimam pim, prasiveriam galą. Šitą galą pasiguldom šalia. Ir 1, 2, 3, 4, 5 ir užtenka. Dar kartą pakartoju, atsargiai galūnės, užkabinsit, pažeidžiat valą, kalą, lašis nueina su kabliuku ir viskas. Pasitikrinant pavadėlius, aš čia dabar jau įsimandrinau netikrint, pabėgo tikrai ne vieną lašišą su kabliukais. Viskas. Sistema, kabliukai surišti, šitą ūsą nusikerpam, pim, nupjoviau,
Va, viskas. Lediniai kabliukai paruošti, dabar parodau, žiūrėkit, čia. Kembriku, kembriką kaip parduodu galvutę, neturiu kembriku, turiu tik savo. Šiaip jos galima naudoti nuo dviračio vintilių. Mauni kembriką, kažkada gausiu kembriku, galėsiu duoti. Tikrai paprašysiu suomio, kad atsiųstų. Jackpotas. Važiuojam. Jackpotas. Įsirenkam, kokią patinka. Tikrai daug gerų spalvų yra. Kai kurių nespėjau išbandyti, bet vat man my favorite dabar yra šita švediška. Šita, nu nesvarbu, imam belenkurę, va, rytoj šitą, žodžiu, va. Tveriu tik į šitą, kitų kombinacijų nenaudoju, tik šitą vidurinę. Pim, važiuoju, gale užmaunu kembriką, pukšt kembrikas tvarkoj vietoj. Ir ką, valas minkštas, reikia, kad, va, palenkiu su dantim, va, galvutį, kad galvutė būtų va taip, nuėna. Viso. 7-8-9 metras priklauso nuo klešerio ir kokio darbo norit, ar spardytus, ar ne. Bet va, puikiai sistemėlė paruošta, tikrai galinga, neįmanoma nutraukti, jeigu viskas gerai, jeigu neužkabinta, nepažeista ir taip toliau. Po kiekvienos žuvies būtina su repkiam patampyti, patikrinti, atsargiai žiauriai ašus kabliai, neįsisekit, kaip žuvį pagauna, čia neblizgi. Labai super atsargiai reikia. Tinklą patarčiau turėti, kaip skotis visiškai netinka tas medžiaginis, nes 10 minučių po to painiai po kiekvieno žuvies susiknisimas. Reikia kažkokio rimto normalaus tinklo, dar aš jo ir pats neturiu. Ieškau kur nupirkti, jeigu rasiu, gilim pasiūlysiu. Tai va, gerai, vyručiai. Nu ką, vyrukai, paskutiniu metu kyla problemos dėl va šito dalyko. Čia yra žuvytė, kurią mes mylim, dėl kurio žvejojam, daug paleidžiam. Galim eit ginti visokius lizdus, viską, pasiūlykit kebra, yra kas brakonieriauja. Bet dabar mano nuomonė, ir aš dar laukiu jūsų komentarų, jei galit pakomentuokit komentaruose ar kažkur. Ar dabar mes su žmonėm išvažiavę į jūrą turim kiš žuvį į maišą, su žarnokais, be žarnokų, nežinau, vežt namo, antrą, trečią nakties žmonės grįžė į Vilnių iš Klaipėdos, po žvejybos pavargę, išvalys žuvį, minim, tą pačią naktį nevalys, jie yra nepatyrę, čia mėgėjai, rekreacinės žvejybos mėgėjai, kurie nori pažvejot, pagaut lašišą, pamatyt, kas yra Baltijos jūra, susimoka pinigus, gauna valstybę nuo to mokesčių ir taip toliau. Ar kapitonas, kaip mano, turėtų paimti ir išpiliuoti, išvalyti, jeigu žmogus nori žuvį. Aš manau, kad tai yra superinė paslauga. Jeigu jau mes nusprendėm nužudyti tą žuvelę, tai mes turėtume ir va taip su jie pasielgti, kad gautų žmogus high quality product, kaip pasakyti. Taip daro visam pasaulį. Normalūs čerteriai. Nežinau, aistros kyla, aš suprantu, kad nemalonu matyti šitą vaizdą, bet realybę reikia parodyti. Realybė, galbūt reklama man, galbūt kažkas tingi piliot iš žmonių ir pyksta, kelia kažkokias aistras, galbūt aš negerai pjaustau tą lašišą, bet nu, yra kaip yra. Ir noriu parodyti, kas pas mus. Įstatymo raidės dar kol kas nėra. Manau bus, jei bus, tai bus kvaila. Suprantu, kad čia gali piknaudžiauti šie žmonės tokiais dalykais, bet gali piknaudžiauti ir cielą lašišą. Pasislėpė į bardačioką, triumą ir taip toliau. Aš prieš šitą esu. Tai va, vyrukai. Va, žuvytė, nuskubė. Mes susitėliavom, susitvarkėm. Aišku, yra visi įrodymai, kiek žuvies, kokio jos lydžio. Ar pamatyti? Einam, taip. Prašau, čia. Dar vardą pavardę savo. Parodykit. Ernestas Peskovas, juninio inspektor. Europos Sąjungos. Aha, šaunu. Malonu. Mes, kaip pasakyti, 3 žmonės, galim pasiimti 6. Šešias, ane? Ar klystų? Taip. Ne daugiau 6. Jo. Kitas turim paleist, ane? Gerai.
tonas vienetas, daugiau nei šiam tomu. Ane? Vėl pjaustam, ne? Nepjaustam, filiuojam. O raimis jau neaiškinu. O kas man yra raimis? Nu, dėl jūsų kenties kiti darysi. Žiūrėkit, visa mūsienį, visi profesionalūs gidai filiuoja žmonėms žuvį. Tai yra čarterinis reisas, aš imu 500 eurų iš žmonių, moku valstybei mokesčius, yra rekreacinė žvejyba, tai yra valstybės nauda. Jeigu visi mokėtų mokesčius ir viską... Viską, tai aš puikiai suprantu. Tai kas jums yra, kas jums nepatinka, mano kitas klausimas. Kas yra negerai, žiūrėkit. Antra lašiša. Gražu šito. Trečia lašiša, mažesnė. Paleidom dar didesnį, nu didelių, bet visos negalit. Mats, absoliučiai legit žvejai. Va, visos šešios žuvys yra legalios. O ką reiškia mėsmalė? Nu dabar įsivaizduok. O tai žiūrėkit, mes įsirengėm 8000 eurų kainuoja stalas filiavimui. Kaip ir visose laivuose. Visam pasaulį žmonės filiuoja. LT15629. Gyvenime nesam pažeidę taisyklių. 629. Kapitonas Edvinas Izokaitis. Gero visiems vakaro. Jei patiko video, subscribe'as. Tai dirba prenumeruokit. Sekit naujienas. Ir viskas. Ten. Čiau, bombino. Čiau.